Dienos klausimas. Sveiki, gyvi, prie mikrofono Aurimas Perednis ir čia dienos klausimas. Kągi, šiandien apie švietimą šnektelsim pirmoje laidos dalyje, antroje apie pirmo būsto įsigijimo reikalus ir subsidiją, kurios tvarka šiek tiek keičiasi, bet na, pradėkime nuo to, dėl ko čia panašu ir koalicijos partnerių pozicijos įsiskyrė, ne tik opozicijos ir pozicijos iš posto pasitraukė Gintautas Jakštas ir štai išgirstam koalicijos partnerių bei opozicijos kritikos premjeriai, kad neskubama teikti naujo švietimo mokslo ir sporto ministro. Liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas Eugenijus Gentvilas tikina, kad nėra normali situacija susidariusi. Šalies vadovas Gitanas Nausėda šiandien taip pat pareiškė, kad tokia vyriausybės vadovės pozicija gali signalizuoti apie atsipalaidavusi požiūrį į švietimą. Tad kaip čia su tuo atsipalaidavimu, nes suprantu, premjerė turi argumentų, kad nėra prasmės skubėti, kandidatūros galima tikėtis nebent vasarą, jis sako, ar čia tai lemia politinis ciklas, ar tai lemia, kad nieks nenori pabūti ministru, ar tai vis dėlto atsipalaidavimas ir neprioritetas ir parodymas, kad švietimas neprioritetas, ką akcentuoja opozicija, ką jūs apie šitą situaciją galvojate, ar reikėtų paskubėti pateikti ministro kandidatūrą. Na, 2-4-3-1-4-3-1 vis bandau pagalvot, ką čia dar užmiršau jums pasakyti, tai telefono numerį 2-4-3-1-4-3-1 žinių radio programėlė jungta. Jurgita Šiugždinienė, švietimo mokslo ir sporto buvusi tiesa ministrė, Seimo narė, sveiki Jurgita. Labadiena. Ir taip pat buvęs pirmosios vyriausybės švietimo ministras Darius Kuolys. Sveiki Dariau. Sveiki gyvi, sveiko gyvus. Tai ponia Šiugždinienė, dėl to atsipalaidavimo gal pacituosiu, kad būtų viskas aišku, ką prezidentas pasakė prieš nepilną valandą. Cituoju, nežinau, jeigu šitaip atsipalaidavusiai vertinama švietimo ministro būtinybė, tai galbūt atsipalaidavęs ir pats požiūris į švietimą. Manau, kad tikrai dabartinė situacija švietime nėra tokia, kuri leistų pasakyti galbūt vasarą, galbūt ankstyvą rudenį, o galbūt niekada. Tai tikrai situacija tokia nėra, sako Gitanas Nausėda. Kaip jums atrodo, per daug atsipalaidavo vyriausybė su švietimo ministro paieškomis? Na, man atrodo, kad na, čia ne apie atsipalaidavimą yra kalba. Tiesiog yra paskirta laikinoji ministrė, na, kuri tikrai gerai tvarkosi ir turbūt natūralu, kad vykstant tarpiniams patikrinimams, taip pat artėjant valstybiniam brandos egzaminų sesijai, na, norėtųsi, kad būtų kuo mažiau tų naujų pavardžių. Tai, man atrodo, tas sprendimas yra toksai normalus, nes yra ir sprendimai priimti, dirba viceministrai, paskirta laikinoji ministrė. Tai aš taip galvoju, kad komanda dirba, procesas vyksta, reikia susitvarkyti tam tikrus dalykus ir turbūt, na, dėl šių priežasčių kažkokio tai tokio skubėjimo ir nėra. Pone Kuoly, kaip jūs vertinat bendrai šitą situaciją susiklosčiusi? Normalinai, nenormali jūsų galva. Nu, švietimas nesugriūna, veikia, sprendimai priimami, ministrė pavaduoja, atsistatydinusi ministra, na, dirba už jį, tai gal čia viskas gerai, nereikia gal apskritai ministrų, žinot, jeigu sistemos veikia ir be jų. Galima. Ministras yra, aš tik noriu papildyti. Ministrė yra, laikinoji ministrė, tai nėra taip, kad nėra ministro, šitą reikėtų turbūt visiems irgi patikslinti. Pone Kuoly. Taip, galima žiūrėti taip, kaip kolegė Jurgita žiūri, tik mes nesame nieko girdėję iš dabartinės laikinai einančios švietimo ministrės pareigas ministrės nieko apie švietimą. Mes nežinom jos švietimo sampratos, jos švietimo programos, jos švietimo politikos. Tiesiog nėra galimybės to paklausti, ar ne, ir išdėstyti. Bet vyriausybė turi švietimo politiką, vyriausybės programą vykdo ministrai ir tiek. Vyriausybės švietimo politika yra labai labai miglota. Žmonėm ją suprast, na man, žmogui, kuris domisi švietimu jau daug metų, yra labai sunku. Iš tikrųjų, argumentų labai pristinga sprendimai. Ir matot, kai mes nuasmeninam pačią politiką, nuasmeninam ir dar švietimo, mes apskritai nuvertinam švietimo sritį jo esmę. Švietimas yra
asmenybių raiška, asmenybių ugdymas, ar ne, ir asmeninė atsakomybė už tą ugdymą. Dabar sakom, kad galima gyventi pusmetį be ministro, bet švietimo ministro arba žmogus, kuris laikinai eis tiesiog iš bėdos tas pareigas, pavaduodamas ar neturėdamas dar visą kitą didžiulę sritį, labai atsakingą socialinės apsaugos ir darbo sritį, dar truputį pasirūpins ir švietimu. Mes sakom, veikia sistema, veikia aparatas, bet tas aparatas ir ta sistema yra anoniminis. Tai štai mes verčiam patį švietimą, kuris yra iš esmės, na, mūsų vaikų, mūsų jaunimo likimai, jų gyvenimai. Anoniminių aparatų, anoniminių prievartos aparatų, kurių tos prievartos sprendimų niekas neargumentuoja, neaiškina, jokie atsakingi veidai, kai nėra ministro. Supraskim, tai yra iš tikrųjų labai apgailėtina situacija. Ir dar vienas dalykas, tai yra rimtos krizės, intelektualinės krizės požymis. Tėvynės sąjunga visada garsėjo savo intelektualiniu pajėgumu. Ji būrė, telkė ir jaunuosius intelektualus, ir dabar yra jaunųjų konservatorių, intelektualių žmonių. Tai kur ta komanda? Čia yra rimtas klausimas, ir kai premjerė sako, kad nėra tokio tikslo turėti ministro artimiausiu metu, tai yra ir visos konservatorių komandos to intelektualinio potencialo nuvertinimas. Dar vienas dalykas, šiandien prezidentas stebisi, kodėl premjerė delsia, bet pats prezidentas pasakė, kad jis neskubės skirti naujojo švietimo ministro. Pirmoji žinia buvo iš prezidento. Vadinasi, ir prezidentui ne tiek rimtai rūpi švietimas, kaip tas pasistumdymas dėl vieno ar kito kandidato. Ir tai rodo beje, kai ministras Gintautas Jakštas traukėsi, jis traukėsi, mėgindamas įgyvendinti tuos dalykus, kuriem visi pritarė. Ir Seimo dauguma, ir prezidentas pasirašinėjo įstatymus. Mes manėm, kad kuo daugiau patikrinimų, tuo kokybiškesnis bus ugdymas. Mūsų vaikai gaus tuo geresnį išsilavinimą, kuo labiau stipriau jie bus kontroliuojami. Tai yra labai senos atgyvenusios teorijos. Visi nauji tyrimai rodo, kad patikrinimų dažnumas neprisideda iš esmės prie išsilavinimo kokybės. Mes nuėjome labai archajiškų kelių. Tai gal apie švietimą dar pakalbėsim, Dariau, aš noriu dar grįžti truputėlį prie tų personalinių dalykų, kurie irgi svarbus. Dėl to, ponė Jurgita Šiugžnienė, dėl to anoniminio aparato, kas čia buvo minėta apie tai, kad konservatoriai lyg ir intelektualų neturėtų pristikti, bet vat konkrečioje situacijoje matoma, nežinau, ar nėra norinčių, ar nėra galinčių, kaip jūs apibūdintumėt situaciją, kodėl vis dėlto tokia yra, kokia yra. Na, aš jau pasakiau, kaip aš galvoju, aš tikrai nesimsiu vertinti prezidento ar premjerės pasisakymų, bet kolegos, prisiminkime, kad praėjo dar tik tai porą savaičių ir mes turime naują vardą, mes turim laikiną ministrą, turim naują vardą ir turime viceministrą paskirtą, todėl kažkokios tai, na, intelektualinės krizės aš tikrai nematau, manau, čia tiesiog premjerė labai aiškiai pasakė, kad tai, kas vyksta dabar, tai vyksta, na, ar tie valstybinių brandos egzaminų sesija, tai nėra taip, kad nebūtų vardų ir pavardžių, yra tie vardai ir pavardės ir jie kur, niekur jie nepaslėpsti, taigi nedramatizuokime. Yra tokio atveju buvę ir ne vienoje srityje, bei ir švietimo, jeigu priminsiu ir gerbiamam kolegai Kuoliui, tai, na, mes, man atrodo, 2008 metų kadencijoje turėjome taip pat net tris švietimo ministrų pokyčius, tai nėra gerai, bet taip atsitinka, tai man atrodo yra labai svarbu tiesiog, kad būtų aišku, jog, na, nesikeičia tos pavardės kas porą savaičių ir, na, žinoma, kad švietimo ministro pozicija yra labai svarbi pozicija ir turbūt reikia atsakingai ją labai žiūrėti. Tai aš čia nematau jokios labai didelės tragedijos. Žinoma, kad geriau, kad būtų ir kad iš karto tas vardas būtų, na, bet taip nėra ir tai nėra taip paprasta. O visgi aš noriu grįžti prie gerbiamo Dariaus pasakymo, kad mes kažkokį archajišką taikom archajiškus metodus, tai atvirkščiai, mes gyvename su archajišku metodu, kai viena diena lemia visą tavo gyvenimą, jau nežinau kiek metų, ir nesugebam žengti net tokio mažo žingsnelio įvesti tarpinių atsiskaitimų, kurie suskaido, kurie paskatina sistemiškiau mokytis, nuosekliau mokytis. Ir tai yra pirmas žingsnis, aš akcentuoju. Antras žingsnis turi būti, kad keičiasi vertinimo metodai. Faktas, kad mokiniai mokosi skirtingai ir vieni geriau kalba, kiti geriau rašo, treti eksperimentuoja.
implementuoja. Ir tai yra tik tai pirmas žingsnelis. Pirmiausia, padarykime tą žingsnelį, išskaidykime, mokykime nuosekliau, kad nebūtų tokio didelio streso. Tada ženkime kitą žingsnį, kuomet mes galime keisti ir vertinimo metodus. Ir ne taip viskas, na, mes kalbam šiuo metu apie Lietuvą, aš žiūriu į EBPO, kur man taip pat labai gaila, kad šiandien PISA yra pagrindinis vertinimas ir mes tuo vertinimu, tais vertinimais PISA vadovaujamės, kur yra testavimas. Tai yra labai liūdna, visas pasaulis juda tą kryptimį, bet ne taip greitai. Taigi čia visiškai ne dėl to, kad mes norime daugiau kontroliuoti, mes norime, kad būtų paprasčiau, kad būtų išskaidyta, įvesti daugiau metodų. Tai yra kaip ir kalbėjimą, esė, rašymą ir taip toliau. Na tai tokia yra ir kryptis. Supratau. Ženkime vieną žingsnį, žengsime ir kitą. Patikrų pakalbėsim, bet dėl personalijų pabaikim. Tai ar jūs matot šiandien kažkokių Jurgitą Šiugždinienę kandidatų partijoje, kurie galėtų šitą postą užimti, vis dėlto, nes matau iš komentarų, niekaip žmonės nesupranta iki galo, tai kodėl delsiama po galais? Tai aš, kaip minėjau, savo nuomonę išsakiau, tai nėra delsiama, yra paskirtas laikinas ministras, vyksta, reikia užbaigti tam tikrus darbus, sakau, nenorėtumėm turbūt, kas kelios dienos keistusi pavardės, ir tų galimybių tikrai yra, ir švietimo mokslo komitete dirba žmonės, kurie, na, jau tikrai su patirtim dirba švietimo srityje, tai manau, kad su kandidatu yra tiesiog, tai vienas šitas etapas, kuris nebus ilgas, tikrai, manau, jisai gana trumpas ir prasidės kitas, ir kaip ir premjerė minėjo, teiks kandidatūrą. Kągi, dėkui Jurgitai Šiugždinienei už prisijungimą, Seimo nariai, buvusiai ministrai, o čia šnekamės dar Darius Kuolys kiek palauks ir su klausytojais tame tarpe, tuoj pacituosiu, ką jūs mums rašot, o tuo tarpu primenu studijos telefonas 2431431, Vilniaus kodas 85. Ką rašo Romas, na jeigu prezidentas nežadėjo skubėti greitai paskirti ministro, tai gal ir nereikia skubėti įsiūlyti, juk logiška, labiausiai atsipalaidavęs panašu, kad pats prezidentas. Kęstutis, koks skirtumas, koks ar kas per ministras, vis tiek jis nieko negali padaryti, tik paimti algą ir taip toliau. Rasa, kiek yra šioje vyriausybėje problemų su ministrais, gal nekompetencija aplamai vyriausybės ir jai labai laikas atsistatydinti. Gedas, paprastai aplinkuodami darbo vietą, žmonės žiūri atlyginimą, darbo atmosferą viršininkę arba viršininkę. Tai sakykit, kuris šiuo aspektu traukia minės kandidatų, klausia Gedas. Tadas, nėra komandos, nėra pas konservatorius intelektualių žmonių, gėda tragedija ne partija. Mindaugas, kas dabar tikrins darbus egzaminų, kas ruoš užduotis be ministro, toks įspūdis, kad ministras daro tokias smulkmenas. Bent taip buvo pateikta, o kai vaikai susimuša dėl to, kad už Ukrainą, tai ministras sako, jau ne jo darbas gilintis. Saulius, ministrė pirmininkė, išėjo atostogų, poniai nedaug rūpesčių dėl rinkimų, vaikų švietimas neįdomu. Na, žodžiu, tokios replikos mūsų klausytojų, bet dar jau kuo lyvis dėl to, dabar galvoju, kur čia sustojom, dėl tų visų patikrų, kur jūs sakėt, kryptis ne ta, Jurgita ką tik sakė, kad, na, kryptis gera ir teisinga. Su tarpiniais, matyt, čia daugiausia apie juos mes dabar šitam kontekste diskutuojam. Taip, Aurimai, prie to reikia staptelti, bet aš dar dėl asmenybių, dėl ministro. Ministro asmens, pasižiūrėkim, kolegė Jurgita sako, kad reikia pabaigti tam tikrus darbus ir jie gali būti pabaigti, pavaduojant aplinkos apsaugos ir darbo, ne aplinkos, o socialinės apsaugos ir darbo ministrei. Pabaigti anonimiškai kažkokie darbai, ar ne, už kuriuos joks ministras, švietimo ministras atsakomybės neprisijims. Kažkokie anoniminiai darbai. Tai netrodo solidu. Na, įsivaizduokit, kaip mes reaguotume šiandien, jeigu iki šiol neturėtume po Arvido Anušausko atsistatydimo krašto apsaugos ministro, ar ne? Būtų pasakyta, na, nėra tikslas skubiai paskirt. Galim palaukti per vasarą. Atrodytų klaikiai. Mhm. Tai štai, pažiūrėkim, kaip mes galvojam, kad krašto apsauga iš tikrųjų negali būti be ministro, bet štai švietimas, kur mūsų visų vaikų jaunimo likimai, kur mūsų Lietuvos ateitis sprendžiama, be ministro gali būti. Tai pasižiūrėkim patys, iš tikrųjų, ar mums strategiškai, gyvybiškai tautos ateitis rūpi, rimtai rūpi. Ar tai yra tam tikrų žaidimo ambicijų sfera? Tai vat klausimas pasvarstyti mums visie. O kitas dalykas dėl patikrinimo. Na matot, ministras atsistatydino pasakęs, kad nepavyko.
Tai dabar klausimas, jeigu mums nelabai sekasi su abitūros egzaminais baigiamaisiais, kodėl mes manom, kad pagal tą pačią sistemą padauginami tų egzaminų mes pagerinsim ugdymo kokybę ir pagerinsim savo vaikų būklę mokykloje, savo mokinių psichologinę sveikatą. Jeigu ydingą sistemą tiesiog pradėsim tiražuot, mesgi paleidom nevaliduotas, nepatikrintas užduotis, viešųjų pirkimų būdų sukurtas, ir eksperimentavom su savo vaikais, kas civilizuotam pasauly nėra daroma. Ir mes sakom, kad tai yra normalu. Tai nėra normalu. Tai yra iš tikrųjų labai labai blogai. Ir jeigu mes šito nesuprantam, ir net mūsų tėvynės sąjungos žmonės, kurie dabar posėdžiauja parlamente kaip tautos atstovai, ir mano, kad čia buvo viskas puiku, viskas gerai, tik dėl kažkokių apmaudžių dalykų psichologinio atsistatydino ministras, na nėra šitaip. Nėra šitai. Nu, kiek pamenu, čiagi kalbinau ne vienoj laido ir fizikus, ir matematikus, ir literatus, ir visi tose užduotyse rado broko, kiek pamenu, ir rado nekompetencijos turbūt, jeigu vienu žodžiu, bet mūsų klausytojai, terpkim į pokalbį, Dariau, sveiki. Labą dieną. Kuo vardu? Roma. Roma, kaip jums atrodo, ką rodo ta situacija su švietimo ministru, kad niekas neskuba jo paskirti? Visų pirma, tai sakyčiau, kad su ministrais švietimo yra labai labai sudėtinga. Kai buvo Zinkevičius, akademikas, tai jį nustūmė, atėjo Steponavičius, tai daugiau griovė, negu ką nors gero darė. O atėjo talentinga, stipri, nepaprastai pasišventusi savo profesijai, savo darbui, Jurgita Šiugždinienė, buvo pasistengta ją išstumti taipogi. Ačiū visuomenininkui Tapinui, kuris apšmeižė, pasakė laidoje, berods pamiršau, kokia ten laida, buvo LRT laida, ar Tadas, toks žodžiu, vedė tą laidą ir būtent Tapinas pasakė, kur ji išvaistė kūrui 700 eurų per mėnesį, bet tai buvo netiesa, visoms transporto išlaidoms tiek gerbiama Šiugždinienė išleido. Žiūrėkit, tai gerai, mes šitas istorijas dabar nėra tiek laiko daug grįžti, kas ten ką apšmeižė ar neapšmeižė, bet grįžkim dar prie tų žmonių, kurie apie dabartinę situaciją, ką galima būtų padaryti šitoj situacijoj, ką rodo ta situacija, kad neskubama teikti kandidatūros švietimo ministro. Dovilė štai sako, nėra jokių pateisinimų nei prezidento, nei premjeros požiūrį dėl neskubėjimo. Panašu, kad nėra atsakomybės jausmo, kaip galima taip atmestinai žiūrėti Lietuvos ateitį. Nesuvokiamo protų toks požiūris, sako Dovilė. Eugenijus, gal ir be ministro niekas nevyksta, bet jei niekas deformuojama, tai irgi gerai, sako mūsų klausytas. Maždaug galbūt jau prideformuota tiek švietimo sistemoje, kad yra besidžiaugiančių, kad kol nėra ministro, tai gal niekas dar blogiau nepadarys, Dariau. Jeigu tokios pozicijos laikytųsi, bet tada reikėtų, kad laikinai einanti dabar švietimo ministrės pareigas pareigūnė, na, tiesiog išdėstytų savo poziciją, ko švietimo bendruomeniai, mokiniams, jų tėvams, mokytojams, ko tikėtis. Kai mes man teko klausyti beje interviu Monikos Navickienės apie švietimą, dabar galvoju, nepamenu, važiuodamas mašinui klausiau, jinai dėstė požiūrį į komandą, į testinumą, į tai, kiek į, kaip į prioritetus mato, kad dabar va tą egzaminų, sakykim, reikia sutvarkyti visą artėjantį iššūkį, tai aš įsivaizduoju, kad na, yra bent išdėstoma, kas bus daroma ir kaip daroma, bet na, sutinku, kad tai yra vis tiek žmogus, kuris turi savo sritį ir čia tai priebėgo matėjęs į vieną ar kitą, jis tikrai negali tiek įsitraukti, kiek žmogus paskirtas galėtų. Matot, nėra paaiškinimo, kaip bus mokomas iš klaidų. Šito paaiškinimo bendruomenė nesulaukia. Ar mes vėl lipsime eilinį kartą ant grėblio,
ar mes darysim rimtas išvadas. Na ir pavyzdžiui, validuosim, tikrinsim užduotis, ar ne, atsisakysim viešųjų atsitiktinių pirkimų, kai kalbam apie švietimą, apie švietimo turinį, apie švietimo užduotis. Na, nedaroma taip civilizuotose valstybėse. Ir reikia atsisakyti mums, iš tikrųjų, mes turim stiprinti švietimo intelektualinį potencialą. Turi atsirasti institucijos, kurios buvo iš tikrųjų sugriautos, sunaikintos, buvo pradėtas kurtas intelektualinis potencialas mūsų institucijose. Tai vat šito neturėdami mes negalim manyti, kad staiga iš gatvės ateis žmonių paskelbus konkursą ir mums sukurs tobulą švietimo sistemą. Taip nebūna, taip nevyksta niekur pasaulyje. Tai kodėl mes įsivaizduojam, kad Lietuva yra išimtis? Nėra išimtis Lietuva, dėl to mes ir klumpam, dėl to ir griuvinėjam. Bet skaudžiausia, kad nukenčia mūsų vaikų ir jaunimo likimai. Tai šito negali leisti savo civilizuota valstybė. Ir deja, abejingumas šitai sričiai yra negražus, yra tiesiog politiškai neatsakingas. Ko reikia vis dėl to, kad mes turėtume kažką panašaus į Suomiją, Singapūrą, kur, na, blizga tiesiog visose lentelėse rezultatai, kaip ten formuojamas jaunas žmogus ir kokį rezultatą padaro to švietimo sistemos. Kodėl mes, na, net ir tuos pačius estusgi čia visai šalia turėdami to nepadarom? Mes užmirštam savo tradiciją. Užmirštam, ką darėm nuo sąjūdžio laikų. Tos idėjos, kurios buvo svarbios kaip atraminės, labai dažnai užmirštamos. Mes pradedam orientuotis ir graibytis, na, tokių ieškoti ad hoc sprendimus. Štai kažką reikia daryti, pinigų yra, imkim, padarykim, suvadybinkim ką nors. Be ilgalaikės perspektyvos, be pamatavimų, be mokslinių rimtų tyrimų. Pasižiūrėkit, mes imamės ugdymo turinio atnaujinimo, nežinodami, kas buvo gerai, kas blogai su tuo turiniu. Ką reikia gal keisti, gal reikia daug radikaliau keisti. Betgi mes jokių duomenų neturėjom. Priiminėjami sprendimai yra politiniai be mokslinių tyrimų. Švietime taip nėra daromi. Tai vat nebėra revoliucinis laikas. Aš įsivaizduoju, kad reikėtų verštis iš Sovietijos ir visa kita. 90-ais metais buvo revoliucinis laikas. Dabar mes turim 34 nepriklausomybės metus. Turėtume daryti viską apgalvoję, pasvėrę. Gal Naglio Kardelio būtų labai geras pasiūlymas čia mokytojų santaros tokioj konferencijoje šį mėnesį išsakytas, kad gal reikia sustot, staptelt. Įsiklausyti, pasižiūrėti, nedaryti sprendimų, kurie yra neapgalvoti, nepamatuoti, vien iš inercijos daromi. Atsisakyti jų, leisti mokyklai tiesiog ramiai kvepuoti šiuo metu ir apgalvoti tolimesnius žingsnius. Jeigu laikinoji švietimo ministrė tai būtų pasakiusi, aš sakyčiau, na, suprantu, gal yra tam tikras atokvėpio laikotarpis, gal nebūtinai, tai smetinai šito nepasakė, jis sakė, kad tokie procesai turi eiti toliau ir visa kita bus einama toliau. Kaip, kas atsakys už tos procesus, mes nežinom šiandien. Atsistatydino ir nacionalinio švietimo agentūros vadovė, ar ne, atsistatydino ministrai, viceministrai, ir po viso šito sakom, na, einam toliau. O kieno vadovaujami einam, irgi neaišku. Kągi, tai buvo Darius Kuolys, pirmosios vyriausybės švietimo ir mokslo ministras, o mes prie to klausimo, kuris skamba, ar normalu, kad neskubama paskirti ir pateikti švietimo ministro, grįšim po naujausių žinių, pasilikit su žinių radiju. Dienos klausimas. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų, kodėl mūsų valdžia nesugeba paskirti švietimo ir mokslo ministro ir neskuba to daryti. Ar tai yra normalu jūsų nuomonė vienas kitą žiūrėti ir kritikuoti, o ne paimti ir sutarti ir padaryti ir išspręsti tą problemą? Na, Šimonytė premjerė sako, kad naujo ministro iki vasaros neieškos, nemato tikslo skubėti. Tuo tarpu net koalicijos partneriai sako, kad tai nėra normalu, kad taip neturėtų būti. Ką visa šita situacija rodo? Kadrų stoka, nieks nenori pusmečiui eit ministraut, atsipalaidavimą, atsipūtimą ir požiūrį į švietimą bendrai, ar vis dėlto kažkokias kitas problemas atskleidžia, kaip jūs vertinat šią situaciją, kaip vertinat požiūrį į ją ir 2431431 studijos telefonas Vilniuje, žinių radio programėlė taip pat įjungta. Brūkštelkit komentarą, profesorė Vilija Targamadzė, Seimo narė, opozicija, sveiki gyvi. Sveiki. Profesorė, bendrai, kaip jūs vertintumėt šitą situaciją ir kokia esminė priežastis, kad nebandoma tiesiog paimti ir ją įspręsto, kažkur tempiama guma į vasarą. Ar čia rinkimai trukdo, ar čia kadrų trūksta, ar dar kažkas?
Na, mano supratimu, tai yra neatsakingas požiūris. Neatsakingas požiūris buvo ir ministro, ir viceministro pasitraukimas, nes tada sakė, kad galima atsakomybę prisimti dviem būdais. Vienas, kad pasitrauktų, o kitas, kad sutvarkyti situaciją. Tai jis savo žodžio neįvykdė, nors galėjo ir su premjere kalbėtis, jeigu kas trūkdė. Dabar taip pat neatsakingai yra neskirti. Ir nors kalba, kad vaduojanti ministrė yra subūrusi komanda ir planas yra parengtas situaciją taisyti, aš tuo nelabai tikiu. Nes jeigu būtų komanda, tai iš komandos visada būtų galima paimti žmogų ir siūlyti jam eiti į ministrus. Reiškia, neturi potencialo. Aš vertinu, kaip neturinti potencialo Tėvynės sąjungos ir taip pat nesakingą žingsnį. Nes žiūrėk, kad ministras išeidamas visko privėlė. Sakė, tai ir pilotinis bandymas, aš turiu omeny tarpinius patikrinimus ir galės ten perlaikyti ir taip toliau, juk niekas nėra dar įrašyta, nėra nei įsakymų, nei įstatymų įvairių. Nu, gal taip, čia toks sąmoningas ėjimas, žinot, susuko galvas dabar, kad nuramint situaciją, reikia taip šiek tiek nuraminti ją, nieko nedarant, galbūt čia yra sąmoninga strategija tokia, o ne kažkoks atsitiktinumas, nes aš suprantu, kad tas sarginis solelisgi vien Seime konservatorių nemažas, tai čia su kadrais lyg ir neturėtų bėdų būti. Nu, matot, reikia dar išmanyti sritį. Kai kas turbūt nenori rizikuoti, nes iš tikrųjų yra labai daug chaoso, o kita vertus, na, ir reikia kompetencijas turėti. Ir aš, pavyzdžiui, nustebus truputėlį ir viceministro skirimu, jauno žmogus, na, nelabai sugebėjo dar su įtraukiuoju jaunimu susitvarkyti. Igna Gaižiūną turi omeny, ar ką? Taip, taip, Igna Gaižiūną turi omeny, nes su įtraukiuoju ugdymu nesugebėjo kaip pakankamai susitvarkyti. Tai dabar padidėjo krūvis, ar jis sugebės atlikti. Na, aš suprantu, kaip partijos kareivis nuėjo, būdamas atsakingas žmogus, kaip partinis. Bet sakot, kad kompetencijos klausimai kyla, jums bent tokie. Įtraukim dar klausytoją. Labadiena. Labadiena. Norėčiau užduoti trumpą klausimą. Čia kaip tik jūs kalbėjote apie netrumpą atsarginių suolelį konservatorių pusėje, bet kalbant apie socialinės apsaugos ir darbo ministrę, ji šiuo metu paskirta laikinai eiti švietimo ministrės ir ten pavadinimą pilno nepasakysiu. Pareigas pareiškia, kad jinai nėra švietimo specialistė, bet, žodžiu, administruoti bandys. Dabar išėjo į atostogas. Nu ir nesugriuvo per kelias savaites ministerija, tai gal ir, gal ir nereikia tos kompetencijos. Išėjo atostogų vyriausybės vadovė. Taip pat pavaduoja Monika Navickienė. Taip pat jinai yra ir Seimo narė, kiek aš suprantu, kaip jinai sugeba 4 atsakingus darbus dirbti vienu metu ir kokį atlygį jinai gauna už visas šitas pareigas ir kokią atsakomybę neša. Ačiū, visą gerą. Ačiū Jums. Čia turbūt reiktų pačiam žmogui užduotą klausimą, kuris ir žino tos atsakymus. Nežinau, kaip Jums, profesorė Targamadzė, visa šita situacija ir klausytojos klausimą. Aišku, galima pasižiūrėti, pasižiūrėkit Jungtinės Amerikos valstijas. Prezidentas amžiui, Amerikos situacija tokia, kad prezidentas ir premjeras yra tas pats asmuo. Klausimų ratas didžiulis puikiausiai susitvarko, tai gal čia ir galima pas mus kažkaip analogų rasti. Na, aš suprantu, kad premjerio pasitikė Monika Navickienė, bet iš tikrųjų tai yra labai skirtingos veiklos ir aš abejoju, ar bent jau švietime ji būtų pajėgi susitvarkyti, nes paaiškėjo, kad tiesiog neturi to potencialo ir švietimo ir mokslo ministerijos vadovybė ir taip pat Tėvynės sąjunga, nes priešingų atveju būtų išsprendę tos klausimus ir dėl tarpinių patikrinimų, dabar dėl pagrindinių ugdymo pasiekimų patikrinimų, traukusis ugdymas, galų galę neįspręsti ir vadovėlių klausimai ir bendrųjų programų klausimai, nu, žinau, kad labai didelis toks suvėlimas yra.
Ir jūs manot, kad ta dabartinė situacija, kai ministras nėra teikiamas ir ieškoma jo, ji destabilizuoja labiau nei stabilizuoja, nes čia klausytojai žiūriu, kai kurie mano, kad čia stabilizuoja kaip tik ta situacija, sistema. Aš manau, kad kaip tik yra labai netakingai elgiamas, tai pasikartoju, kadangi reikia sprendimų, o laikinėje tokių sprendimų tiesiog nepriims. Dėl nekompetencijos negali arba gali vėl priimti ne tuos sprendimus, kuriuos reikėtų priimti. Galų gale reikia pagalvoti ir apie laiką, juk ir ta pati Monika Navickienė nėra daugia funkcija ir negali įsiblaškyti įvairias rytis. O laikas, jūs turite omeny, ką čia visą tą egzaminų bumą ateinantį? Ne, aš turiu laiką, reikia atskirti laiką. Ai, laiko žmogaus prasme, kad tiesiog taip. Valandų įsigilinti klausimą reikia daug vienu ar kitu klausimu. Ačiū Vilijai Targamadzei, Seimo narei, opozicionieriai ir dar žodį klausytojams suteikim. Sveiki. Labai diena. Na, kaip jūs matot, labai blogai vertinat ar nieko tokio šitą situaciją su švietimo ministro neturėjimu? Pirmiausia, tai ne ministrė. Yra visa esmė, ministras gali būti vienas ar kitas, gali vienas pabėgti, kitas ateiti silpnesnis ar stipresnis, tai. Bet esmė ta, kad orientuotas mūsų švietimas visą laiką į tokius baigiančius mokyklą, tarsi jie būtų visi eitų į akademinę veiklą, į universitetus, juk pusė jų nueis į profesinės technikos mokyklas ir tiek aukštus reikalavimus jiems skirti ir kiekvienas tik eksperimentuoti, visą laiką vis daryti vis sudėtingiau ir vis aukščiau kelti tą kartelę reikalavimų, tai yra kankinimas tiesiog, aš manau, šito jaunimo. Čia problema, sakot. Čia yra problema. Ir dar antras dalykas labai svarbus. Be reikalo padaryta, nežinau, nuo ko čia nukopijuota, ta 12 klasė. Juk anksčiau buvo 11 klasių ir 18 metų saugęs žmogus, jau tada jis orientuotas iš karto arba į darbo rinką, arba į profesinę technikos mokyklą, arba į universitetą stoja. Vienas iš variantas iš tų visų. O dabar 18 metų saugęs žmogus sėdi klasėj ir gramulioja šitą visą nesąmonę, visus tos nesibaigiančių švietimo eksperimentus. Gal nieko blogo, kad žmonių protingesnių daugiau bus ilgiau pasimokius. Bet, pavyzdžiui, paimkim, kad ir tokį, kad ir Kiprą, kuriame ne kartą buvau, ten švietimo sistema kitaip sutvarkyta, orientuota viskas taip, esi vidurinėje mokykloje ir niekas nekimša jokių ten aukštų kartelių tokių žinių, kad ten aukštosios vos neaukštosios matematikos ir fizikos ir visa kita nežino, kad pusė jų tikrai niekada gyvenime šito neprireiks. Ačiū Jums už nuomonę, dėkui. Eugenijus Gentvilas, Liberalų sąjūdžio Seime seniūnas prie mūsų, sveiki. Prisijungęs. Eugenijau, norit replikuoti, tai kartelę per aukštai užkėlė švietimo ar ne? Ne, neturiu supratimo. Na, klausytas, ką sakė, aš turim. Per vėlai prisijungiau, kad galėčiau berti. Nu, čia klausytas kažkaip įsivažiavo, sako, kad per daug mokom ir per daug norim iš vaikų, bet gerai, grįžkim prie politinės situacijos. Jūs sakot, kad situacija nenormali su švietimo ministru, bet iki galo nesupratau, tai kur yra esmė, kodėl vis dėlto dabar dėlsiama su juo. Nėra kadrų, nieks nenori, požiūris į švietimą toks atsipalaidavęs, kaip sako Nausėda, ar kažkur kitur šuo pakastas. Dėl situacijos normalumo, nenormalumo, tai dabar šviečiasi taip, kad naujasis prezidentas, ar Nausėda bus, naujai prisieks, kaip tai bus apie Liepos 12. Ir tik tada, suprask, apie Liepos 15-20 vyriausybė teiks, sudeda įgaliojimus, kaip nustatė konstitucinis teismas, ir teikia naujos sudėties vyriausybę. Tai suprask, apie Liepos 15 bus teikiama naujo ministro kandidatūra. Tai žinant, kad ministras atsistatydino Jakštas apie balandžio 15, ar ne, tai 3 mėnesių pertrauka, kai net nesiūlomas naujas ministras, neatrodo normali. Taip nėra buvę,
kad 3 mėnesius net nebūtų teikiamas naujas ministras. Na, įsivaizduokit situaciją krašto apsaugos finansų. Galima įsivaizduot, kad be galvos, ne pusmetį, 3-4 mėnesius sistema. Na, 3-4 mėnesius, nes kol prezidentas dar patvirtins naują vyriausybę ar tą pačią. Taip, kitą, ten dar stumdymosi tai erdvės daug. Taip, erdvės daug. Tai man atrodo nenormalu, kai ministerija yra 3 mėnesius be galvos su laikina ministre, kuri yra kitos ministerijos savo socialinės apsaugos darbo ministerijos ministre. Tai čia nerandu pateisinimo nei dėl to, kad čia konstituciškai kažkas, prezidentų rinkimai, priesaika reikalinga. Bet kas slepia šitą situaciją? Gal tikrai nėra žmogaus, kuris nori? Niekas neįkalbinti nesiseka. Bet pabaigsiu dėl tų aplinkybių. Čia yra kita priežastis, kad ministrė pirmininkė, kuri turėtų teikti švietimo ministrą, pati šiuo metu pasiima atostogas ir kandidatuoja prezidento rinkimuose. Tai tas dar labiau didina situacijos nenormalumą. Dalyvaudama prezidento rinkimuose atideda gana tolimam, vėlimam laikui iki Liepos vidurio naujo ministro kandidatūros pasiūlymą. Nu, bet palaukit, tai kandidato teikimas 5 minučių darbas, čia galima rast laiko pasirašyt, vis tiek vyriausybės aparatas dirba, čia sutinku, matyt valios klausimai, ne tos klausimai. Tęsiu toliau, matyt, kad yra problema su kandidatų atradimu. Nes tom aplinkybėm čia galima dangstytis, kad bus prezidentų rinkimai, ar aš pati kandidatuoju, matyt, yra problema, jeigu būtų kandidatas, kaip buvo kaip pionierius išsitempęs, kaip styga Laurynas Kasčiūnas stovėjo ir varvino seilę žiūrėdamas į krašto apsaugos ministerijos pastatą. Tai šiuo atveju tokio nėra, stovinčio išsitempusio ir varvinančio seilę. Ir reikia ieškoti tokio. Paieškos jau ne 5 minutes užtrunka, o labai daug laiko reikalauja. Laiko niekas nenori skirt. Nu, bet konservatoriai kažkaip niekad nesiskundė, kad kadrų trūktų ir bent Seime tas solelis gana ilgas Seimo narių. Matyt, kad trūksta ir matyt, neatsitiktinis yra išeinančio ministro Jakšto pasakymas. Premjerės aplinka, patarėjų komanda, na, per daug sau leido. Ir man šitas dalykas užkliūna. Premjerė kaip premjerė, ji kasdienybėje negali užsiimti visomis ministerijomis vienodai. Bet premjerės aplinkoje aš esu matęs tokių patarėjų, pavyzdžiui, buvo toks ekonomikos ir inovacijų klausimais patarėjas Navickas, kuris viešai komentuodavo, ką, krašto apsaugos šaukimo reformą. Visai ne jos pera. Dabar jau tiesą sakant, ministrė pirmininkė su juo yra atsisveikinusi prieš metus, nes mano manimu, premjerės patarėjas leido savo dirbti visai ne tą darbą. Visų pirma, jis buvo socialdemokratas pas konservatorę premjerę, ekonomikos inovacijų klausimais komentuoja krašto apsaugos reikalus. Tai mano manimu yra čia problema, apie ką perspėjo ministras Jakštas atsistatydindamas. Premjerės aplinkoje yra politikai, ne politikai, o naunėjimai, kaip sakoma, niekam nežinomi žmonės, kurie kišasi į politinės reformas ir tai yra perspėjimas, dėl ko nėra lengva atrasti. Mm-hmm. Ir kiti, žinodami tą chemiją, visą santykių, sakot, gali bijoti eiti. Gali bijoti, nes gali pasikalbėti su premjere, o paskui susidūrsi su žiauria realybė, kurios šešėlėje stovi be vardžiai, niekam Lietuvoje nežinomi žmonės, tai yra. Bet gali prieš einantgi sakyti, jeigu tu mane ruošiesi šokdinti su savo patarėjais, tai niekur aš neįsiu, gali tas sąlygas aptart kažkaip tai. Gali. Trečias dalykas, gali būti, kad tai konservatorių fenomenas, kad pas juos neatrandama, nesurandama arba bijo eiti žmonės. Na tai galėtų, premjerė galėjo išeidama atostogų pasitarti ir su koalicijos partneriais. Gal jūs ką nors tokio turite? Tai bent liberalai tikrai vertintų tokį dalyką, kad yra tariamasi ir galbūt ieškoma gerų žmonių iš kitų partijų pasiūlymų. Mes. Nu, bet čia jau, žinot, ne onoras iš svetimo daržo ieškot. Tai gerai, sutinku, ne onoras, visiškai žmogiškai suprantu ir politiškai suprantu, ne onoras, na, nesmagu, bet valstybės atimis žiūrint, valstybės interesų atimis žiūrint, tai arba patys duodat, arba kitų paprašo. Dabar nei patys duoda, nei kitų neprašo. Nu va, tokia situacija.
O čia situacija, kuri manęs kaip koalicijos partnerio, ar gal pirmiau kaip Lietuvos politiko, netenkina. Nenoriu aš čia griežtinti tos situacijos, gal yra kokios užkulisinės aplinkybės, kurių aš nežinau, buvau paklaustų liberalų ir liberalai rastų ką pasiūlyti. Tai tų žmonių turime. Kągi, dėkui Eugenijui Gentvilui, Seimo nariui ir žodis klausytojui. Labą dieną. Labą dieną. Jūs eteryje. Norėjau pasakyti, kad čia galbūt niekur nesmečia, netgi ne ministro čia klausimas yra. O čia yra paprasčiausias dalykas, gi nieks nenori susideginti. Kam čia reikia dėl kelių mėnesių arba dėl tos kadencijos susideginti savo karjerą, susideginti savo nervus? Puikus buvo ministras Jakštas, viskas tvarkoj buvo su juo. Bet žmonės gi nenori už svetimas nesąmonės atsakinėti. Nenori atsakyti už įtraukų į ūkdymą, tą nesąmonę, kurią sugalvojo Šiugždinienė. Nenori atsakyti už visus tuos egzaminų dalykus, už visus, kaip pasakyti, aroganciją, už visą kitą. O ten žmogus už viską atėjęs keli mėnesiai, nuo Liepos mėnesio jis turi atsakyti už viską. Gal gražinkime Jurgitą Šiugždinienę, kuri tą reformą puikiai matė, puikiai žinojo, velniai nemato. Leidžiam pabaigti, sakykime, ir tada jau. Velniai nemato tų čekiukų ir visų nesąmonių. Tegu jį ateina ir galų gale atsako. O dabar, kai jai buvo labai patogu, kai tik tai jau viskas pradėjo buksuoti švietimo ta sistema, nei vadovėlė, įtraukusis ūkdymas, egzaminai, programos, atnaujinimas programų, jį gražiai pasiplauna, jį turi ačiū sakyti Tapinui, šampano statyti. Puiku, jį nyko, o perdavė iešmininkui, kuris už viską turi atsakyti. Negi Jakštas bus toks kvailas, kad jis visą laiką gaus velnių ir atsakys už svetimus griekus. Kągi, dėkui. Mindaugas Jurkynas, profesorius iš Vytauto didžiojo universiteto politologijos katedros vedėjas. Sveiki, Mindaugai. Labą dieną. Bandom narplioti šitą rebusą su švietimo ministru. Kaip jums bendrai situacija regisi? Kadangi aš pats esu iš švietimo sektoriaus, dirbu Vytauto didžiojo universitete, tai natūraliai pasakysiu, kad kiekviena ministerija prižiūrinti švietimo mokslo veiklą turėtų būti sustyguotas, organizuota nuo vadovo iki kitų padalinių, kurie prižiūri skirtingas sritis. Tai jeigu vadovo nėra ir nėra tos politinės programos dalies įgyvendinimo, kurią turi įgyvendinti dabartinį koalicinį vyriausybį, tai kyla klausimas, kas tai padarys ir kas neša atsakomybę ir kas įgyvendina vyriausybės programą. Tai be abejo norisi pagrįstai, kad asmuo būtų ministro pozicijoje ir testų darbus, ar vykdytų reformas, ar tai taisytų klaidas, nes nepaslaptis, ypač gimnazijų, vidurinio žodžių mokslo švietimo įstaigose yra karštas metas, tarpiniai kiti egzaminai, baigiamieji, abitūra, taip paprastai tariant, ir iš tiesų daug yra neatsakytų klausimų, daug yra emocijų ir tas problemas turi spręsti būtent ministerija, kuri už tai atsakinga, kas susijęs su egzaminais ir kitais dalykais. Tai kai nėra žmogaus, kuris turi būti, yra blogai ir kai premjeriai pasako, kad nemato tame skubos, tai na, atrodo keista, nes tarkime, prisimenu, kai prezidentas žiūrėjo, kokie kandidatai užims po 20 metų Seimo rinkimų įvairius ministrų postus ir buvo nemažai kritikos prezidentui, kad jis labai priekabiai žiūrinėja. Ir atitinkamai buvo reikalavimo, kad leis pradėti kuo greičiau dirbti. Tai dabar atrodo, kad na, dirbti reikia, bet skubos taiga jau tos nėra. Tai vėlgi kelia tokius papildomus klausimus. Kartais reikia tos skubos, o kartais pasirodo, kad na, nereikia skubėti, nors mano nuomonė, bet kuri ministerija turi turėti savo vadovą ir dirbti tą linkmę, kurią sutarė dirbant, žodžiu, valdančioji koalicija. Tik aš nežinau, Lietuvos reguliatorika, visi teisės aktai, pradedant konstituciją, baigiant žemesniais, apskritai, man atrodo, čia galbūt pamoka šita situacija galėtų būti ateitį, kad, nu, žinot, nereglamentuojama, kiek noriu laiko galiu neteikti, kiek noriu, nu, kažkaip va, ta procedūra toliau, kaip pateikė, jau yra griežtai aprašyta, bet dabar atrodo, kad procedūra, kuomet gali, pavyzdžiui, ateina premjeras, sako, ai, nereikia man to ministro, aš jo neskirsiu pusę metų. Ir tvarko visiems, ir niekas neįpareigoja tos pareigos atlikti. Ar tai normalu, profesoriu, jūsų galva?
Aš tai žiūrėčiau, matot, į problemos sprendimo būdą. Jeigu mes identifikuojam problemą ar matom per praktiką, kad ministro neskyrimas kurį laiką tampa iš tiesų dideliu galvosūkiu, galvosopiu ir gal net galvolaužiu, tai tokiu atveju reikėtų iš tiesų tiem, kas valdo, pateikti įstatymo projektą, nežinau, kokius lygmens čia yra, konstitucinio ar paprastai, čia yra Seimo darbo prerogatyva, kuriuo ir numatyti laikotarpį, per kurį turi būti pateiktas tas vadinamas kandidatas ar kandidatė į vietoj žodžiu išėjusio to, sakykime, ministro ar ministrės. Ir viskas, tai jeigu yra problema, ir jeigu valdantieji gali tai spręsti teisėkūros būdu, tai kodėl to nepadarius? O jeigu to nedaro, tada kelti klausimą natūraliai, kodėl jūs to nedarote, kodėl jūs nesukuriate tokios teisinės reguliacijos, kuri neleistų susidaryti bevaldystei, ypač, kaip dabar sakau, pavasario semestre ar trimestre, gana karštoje situacijoje tą problemų nesprendimą paliekant neaišku kiek. Kągi, tai buvo profesorius Mindaugas Jurkynas. Atsiprašau, va štai ir balsas dingsta. Vytauto didžiojo universiteto politologas, o mes dar čia mėginsim po 5 minučių sugrįžti. Likit su Žinių radiju. Dienos klausimas.